Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Rugpjūčio 29 dieną apie 16 valandą Alytaus greitosios medicinos pagalbos ir policijos pareigūnų automobiliai skubėjo į Raitininkų seniūnijos Meškasalio kaimą, kur jaunas dviratininkas nuvažiavęs nuo kelio patyrė galvos traumą. Nežinau. Nu, išgirdo mes, kad trinktelėjo kažkas ir išlikėm žiūrim. Atsiprausėsi prieš mane. Paklausėm, kaip galva biškį atstojo, jisai čia galva kvaista. Ir sakom, viskas greitai, aš greičiau, biškį atim greitai. O tėvam pranešėt? Skambino mamai, mama dirba, pavarė, nors sakė. O sako, aš pat nežinau, kažkaip tai ten prie krūmų lyg pasukau ir gal kokio žvyro ar ko ten pagavo. Ką žinau, kaip čia buvo, kad jis net va čia atsidūrė. Sako, ar galva man ten apsvaigo. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.